Jerinio kankintis, sakyk. Gerai, einam, mėgučiai. Einam. Paplūdimio gyventojas. Šuniukas atėjo. Ir elegziūnė pamatė, taip? Kažkai kol tvarkiausi, užlipo ant kėdutės. Kur dabar? Ieškosi, ką daryt? Nu, va, but I still want that. Yes, savage love. Savage love. Did somebody break your heart? Looking like an angel, but you're savage love. When you kiss me, I know you don't get two fucks. But I still want that. Yes, savage love. Tėti, kažko norim. Ką norim? Ką, gražuolė? Ar į save pažiūrėt? Į save nori pažiūrėt? You so cute. Čiukui štaba nutika. Čia būdai? Jei, tokia nenuotaika mažytė. Jei, tu. Patinka dainuoti šitą padelį? Va, koks fainas. Kiūta, las, kur eini? Kur eini? Va, išeita vaikas. Oi, nesimato. I love you. Kaip čia kiūta, las, toksai? Su šiam, šiam. Masyte. Taip. Einam knygučių skaityti. Labai patiko knygutę skaityti, taip? Taip, sakyk. Ujėtų, kokia meilė čia. Meilė didžiausia. Kukū! Kas čia žiūri man tarp kojų? Aleksa! Kaip čia stovykla į vaikštą, tepu. Ui, sargiai. Nu, papa, atsistosi? Aleksiūn. Prie ežeriuko. Ramybė.
funcione. Uit! Bom! Agora precisa prender ela aí. Esse é grande, olha só que mamãe vai ficar com muita pena. А те будом. Тип? Кешики отрезвал у нас и шмига. Йо, саки каш. И кое сделал манес? Кердам геночус, лобы ипатинга, антра валгою. Тик ты кат и се опурвен се майке ю. Да? Dar. Alexiunea, cadere. Tu dabar išlysi. Čia susivinioji taip įdomiai. Jėtų. Mergytė. Ну, найс. Я пати мог отсверт. Суаугус виса таке паняля. Моке? Šaunuolė, Aleksa, šaunuolė. Įginėti pijok. Buvo šaunuolytė kokia. Atsigėrė.